Kas per kaimas? Čia yra kaimas be kaimo, nes kaimas liko už šito miesto centro, o čia pilna barų. Tai kaip vadinas? Frigiljana. Tarptų kaimų susimaišė. Čia Frigiljana. Pagrindinė miesto aikštė. Terasa su... Čia yra kaimas. Beprotiškai gražiais vaizdais. Beprotiškai. Frigiljana, puikus miestelis. Nežinau, ar puikus, bet dabar tai pamatysim su juos. Aš vieną noriu pasakyti, tu visą laiką kaimus painius miestus. Kaimuose. Tokį kaimą. Litiškai pataikėm į traukinuką, kuris važiuoja kas valandą. De la parte alta del río. Con este canal ya llevaban los musulmanes el agua al castillo. El castillo estaba situado en esta colina que tenemos justo aquí a mano izquierda. Lo sabemos por la historia. Después de la batalla del Peñón destruyeron el castillo. Más tarde, con los restos, el señor Manrique Lara se construyó el palacio que tenemos aquí delante y puso en este palacio la fábrica de miel de caña. Tai kaip supratau, čia buvo aliejus ir medaus gamykla, jinai dirba iki dabar. O čia buvo vandens kanalai, iš kuriuo ateidavo tas vanduo nuo kalnų. Dar anksčiau dirba tokie kaip fabrikai ir kas, bet dabar dirba tik apačioje ir ką tik buvo atėjusios ožkos. A few moments later. Sėmėm ledų. Tai va, koks jūsų ledų skonis? Man yra marakuja, ananasos. Dar kažkas tai. Mane yra marakuja ir citrina su baltu šokoladu ir pistacijom. 14 dublis. Gerai, 15 dublis. Sėkiai, pagaliau įsiminiau pavadinimą. Frigiljana. Hola!